Gerai, gerai. Nu kam tu bėgi nuo manęs? Sakyk, ką nori. Aš tik norėjau pasikalbėti. Savo kalbą. Ma, matai, kas būna? Matai, kad tu išprovokavai žmogaus, kuris buvo užrakintas stalčiui. Tu nusprendė mane padėti stalčiui. Bet yra vienas bet. Tą stalčių aš pats ir dariau. Nebuvo užkaltas kartonas, tai aš galėjau pro kitą pusę išliaušt ir vėl susigražinti tai, kas man priklauso. Tai yra mano dirbtuvės, Vaidai. Tai nėra tavo, tai nieko nėra. Mesgi juokėmės iš tokių kanalų, kurie darydavo pasidaryk pats. Tai buvo parodija visų šitų dalykų. Ir ką tu sumastei durnelių padaryti, yra nuodėmė. Kiek tu projektų šis tą pavyko? Nulis. Va, riebus nulis. Kiek mano projektai pasis, tankus, sprokstantis ginklus, patrankas visokius. Viskas pavyko dėl to, nes tai sukūriu aš, o ne tu. Parodė, koks tavo sekantis projektas. Ne, nevėjo šitą projektą. O viešpatė, čiagi genialu. Sveiki, mano mėly durneliai. Šiandien mes gaminsim mechanizmą, kuris padės Lietuvos krepšininkam dar geriau mėtyti trojkės. Nu, galbūt ir koks kaimietukas pasiėmės kamuolį galės išmokti dar geriau mest ir tapt pačias tapo nukūrį. Einu pirmalaus atsgersiu ir atsgersiu normalaus alaus, o ne kažkokio išsigimiliško nealkoholinį. Jeigu tau nesumokėjau už reklamą, tu gali sakyt, kad geri alu. Alkoholinis, o laipsnis, kas yra labai, labai, labai skanu. Klik, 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 klik. Mama, Vaidas rodo, kaip vaikam gerti. Ne, Vaidas rodo vaikam, kaip Vaidus geri. Kur aš baigiau? Baigiau ten, ko nepradėjau. Einamas gertolaus. Turim du variklius. Šituos du ratus, nors jie yra greitai didelė, turim uždėti ant šitų mechanizmų. A gal dėsim ir šituos, dabar nežinau. Jeigu mažus uždedam, mažesnis bus netikslumas, nes didelis maskotuos ir gali nuskristi iš savo centrinės inercijos ir išspjauti ir gali būti, kad galima užmušti taip kaimyną arklį. Su mažais ratukais yra kur kas kitaip. Kaip mažas žmogeliuks, kaip liliputas bėga. O kai didelis bėga, Vienu turim labai baisu, bet žinoma šlifuos ir bus labai gražus. Dabar man labai smarkiai praversti juostinės šlifavimo staklę. Jeigu kažkas atiduotų, būtų labai labai gerai. Bet gaila, kad niekas negali atiduoti, reikia visą laiką pirkti. O viešpatė. Viskas įsideda tvarkingai. Turi biški paslankumą, kas vėl yra blagai, nes vėl bus man jisai visas ant šonus kreivazos. Bet mums čia nerūpi, nes kamuoliui nėra skirtumo, kaip jis yra išmetamas. Žaidėjas turi suprast, kad kamuolys ne visą laiką bus tau tobulai atmetamas. Šitą čia inspausim. Į va taip įvyrin. Net galvoju net nežiūrėt, net nesuk savo galvos. Pažiūrim kaip... O Jėzus... Reikėjo jau čia tiesiau dėti. Bet čia gerai, čia taip įsivaizduojam, kad kreivai. Iš tikrųjų čia viskas tiesi. Net nesimato. Nu, greičiai šis net nesimatys. Dabar mėginam daug angalingesnio. Blet, kad neišspjautų. Oi, mes čia kūrėm Frankensteino, ne variklį. Dabar darysim identiškai su šituo. Šitam jau nieko nereikia vyrinti, dėl to tas turėtų būti visiškai tiesas. Kaip nereikia, reikia vyrinti, bet reikia vyrinti tik čia virš. A kad mes jį padarytume tobulą, mes čia jau talento neturim. Kam daryt labai gerai, kaip galima daryt prasčiau, bet labai greit. Šitas gražiau. Čia bus mūsų parodomasis, šitos 20 ml teks papristatyt. Du ratukai tobulai sukurti, o dabar, maestro, įjunkite muziką ir stebėkite mūsų darbo šokį.
Žinokit, biški mums nesigavo. Naudojau to idioto plano, kur buvo sugalvojus vaidus ir pastebėjau tokį prastą mechanizmo veikimą. Ir negali būti iš apačios, nes kamuolys tiesiog jis nenori čia įeiti. Ir jį tiesiog įspjauna. Bandėm dėti ir čia ratuką, kad būtų jam svoris iš viršaus ir jį įspjautų, bet tada kamuoliukas nenori visiškai įeiti. Ir jeigu jį įspjauna, spjauna metrų nuo šito visos tratilkos. Todėl dabar mėginam iš naujo viską pagaminti. Demonstracija. Reikia didesnių ratų. Reikia, kad jie būtų va tokie didumą. Tada kamuolys nenorės būti išspjautis į viršų. Tai važiuoju į Vilnių ieškoti didelių ratų. Pažįsta, kas turi. Gali būti, kad čia nuskris viskas. Dujas jau pas mane visiškai rašo, kad jau nebėra. Nu, šitas jau maskatuoja. Šitas gali būti biškin brok. Pirmas testas. Turėtų viskas veikti. Gerai, viskas veikia. Jeigu būtų kaip krepšinė aikštelė, būtų mane suolas sustabdė arba fanai. Dabar reikia padaryti mums patį krepšinį, uždėti tinklą, kad būtų nuolydis tiesiai šitų vietų. Ir viskas. Eik praktikuotis. Paimsim žmogų, kuris man pliusų minusų dėlios, bet matau, kad čia gali būti, kad nusproksim. Nes pradėjo taip greit suktis, kad man laiko taip minėt pasimat. Aš mačiau, kas kaip susikūrė visas pasaulis. Ir mačiau, kas jį bandys sugraut. Landsbergis. Pristabdo, gražiai atriedo, spjauna. Pagal mano teoriją turėtų veikti. Bet mes negalėsim jo visą laiką būti įjungti pilnu pajėgumu. Nes jisai vis greitėja ir vis greitėja, ten nusproks visus mechanizmus. Todėl mes turime žmogų jaunių, kuris mums padės į pliusus minusus būti. O aš būsiu jau krepšininkas. Va, žaidžiai, įsiduoju, kad mane kažkas puola. Metu. Vam, yra, atriedo, spjauna, vėl pagauna kamuolį. Gerai, pirmas mėginimas iš baudų. Pajunkite žvėrį. Bliat! Oi, antras mėginimas iš baudų. Bliat! Varau, metu. Pagaunu. Vėl, metu. Taisysiu dabar tinklą patį. Pats mechanizmas labai gerai veikia, bet jisai nenori dar bendrauti su kamuoliu. Pamėginsiu pa... Oi, ratas! Už nuskrydo! Į niečią šūdinį metalą indėję. Eik tu, na, golių užvirinau. Nuokrypis tik pusę centimetrą. Tikrai nėra baisiai. Opa. Atleisk, jauniau, sproks ratas. Svarelį uždėt, kad būtų nusitempis. Va, ir dabar jeigu pataikai. Kamuoliukas gražiausiai rieda, bam, bam, bam. Ir ateina link mūsų mechanizmą. Gali būti, kad jau beveik nulūžo mūsų ratus, nes jau va visiškai maskatuoja. Bet dar turim dar vieną sarginį ratą. Buvau nusipirkęs keturis, buvo žinau savo virinimo sugebėjimus. Dabar darysim taip. Aš metu su driblingu pataikau ir jaunis tik tada įjungia, kad mūsų ratus neišskristų. Jungiam. Virinimo stilė tik tai gera buvo tik šitam kampe. Paskutinis šio projekto bandymas. Jungiam. Gerai. Oi, kaip patogu. Gražas.
Kaip matom, yra dar kur tobulėti. Va, kaip nulūžo. Iš viso sriegio ištraukė. Kiek galios, reiškis, turi. Galimai su krepšiniu Vaidui nesiseks, bet pats mechanizmas veikia, kaip ir planavau. Tai dėkui visiems, kurie žiūrėt. Nepamirškit paspausti laikų, subscribe'ų ir atsiminkit. Mes daugiau gyvenime Vaidžiui nebeleisim kurti video, kas būtų susijęs su dirbtuvėm, nes tai yra mano sfera. Jam niekas nesiseka daugiau, jokie projektai. Bet va man, kaip ir pastebėjome šitą video, sekasi labai gerai. Tai iki kitų susivostimų.